Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną žiūrėsime, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Ir visų pirma, tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiomis gražiausiamis, magiškiausiamis metų šventėmis. Ir padėkoti, kad buvote visus šiuos metus kartu su manimi. Ir viliuosi, kad ir 2026 praleisite kartu su manimi. Labai skatinu, jeigu visus metus to nepraktikuojate, tai bent jau gruodžio mėnesį pradžiuginti ne tik savo šeimos narius, bet ir tuos, kurie gyvena sunkiau. Tai labai skatinu susirasti fondą, kuris jums būtų širdžiai mielas, artimas ir būtent paaukoti tiek, kiek galite. Nesvarbu, ar tai euras, ar tai 5 eurai, jeigu yra galimybė ir didesnė pinigų suma, tiek vienišiems seneliams, tiek vienišoms mamoms, tiek sergantiems vaikams, tiek vaikučiams, kurie auga vaikų namuose. Taip pat nepamirškime ir beglobių gyvūnų. Tai kas jums yra širdžiai artimiausia, pasirinkite vieną organizaciją ar net ir kelias ir padarykite jų gruodžio mėnesį bent šiek tiek lengvesniu. Tai nauda bus abipusė, kažkam jūs padarysite gerą darbą, o jums į kišenę atkeliaus papildomi pozityvūs karmos taškai. Taipogi norėjau informuoti, kas matėte, kas nematėte, iki lapkričio 30 dienos mes turime juodąjį išpardavimą elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai matant jūsų išaugusi susidomėjimą, nusprendžiau pratęsti juodąjį išpardavimą iki gruodžio 5 dienos imtinai. Ir kitų nuolaidų sulauksite elektroninėje parduotuvėje tik sausio mėnesį. Tai jeigu dar planuojate įsigyti kažkokias tai paslaugas savo ar padovanoti artimajam, tai iki gruodžio 5 dienos jūs tai dar galite padaryti su juodojo išpardavimo nuolaidomis. Tiek šias, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite ypatingai detalų laikotarpio vaizdą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Taipogi primenu, kad iki gruodžio vidurio dar galime jausti retrogradinio Merkurijaus poveikį, tai yra gali būti dar sudėtinga keliauti, tvarkytis dokumentus, visus teisinius reikalus, gali būti sunku komunikuoti su žmonėmis. Tai jeigu jums yra aktualu visam laikui suprasti, kaip mus veikia retrogradinis Merkurijus ir kaip to poveikio išvengti, tai kaip tik iki gruodžio 5 dienos galite įsigyti visą informaciją apie retrogradinį Merkurijų elektroninėje parduotuvėje su nuolaida. Nieko mintinai mokytis nereikės, tiesiog išklausysite vieną kartą, gausite daug buitinių patarimų ir daug buitinių pavyzdžių, kaip mus veikia retro Merkurijus ir jums viskas taps aišku ir galėsite informaciją pasidalinti ir su savo artimais mylimais žmonėmis, kad jie taipogi žinotų, kaip reikia elgtis ir ko geriau nedaryti per retro Merkurijų. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Jaučiai, pagrindinis įvykis jaučiams gruodžio 1 savaitę. Vienas patarimas jaučiams apie jų gruodžio mėnesį, bei viena mėnulio žinutė jaučiams apie jų gruodį. Jautukai, gruodžio mėnesį jums gali būti labai svarbi būtent tam tikra bendruomenė, grupė žmonių, 3 arba daugiau žmonių, nes jums iškrito taurių trejetas netgi 3 kartus. Kažkam iš jūsų taurių trejetas gali reprezentuoti būtent meilės trikampį. Jeigu žinote, jeigu yra galima tokia situacija, tai visą mėnesį gali tekti spręsti būtent to trikampio problemas. Tai gali būti net ne meilės trikampis, o kaip, pavyzdžiui, į jūsų su partneriu santykius yra įsipynęs 3 asmuo, pavyzdžiui, kažkieno mama, tėtis. Tai yra situacija, kai pasiekiamas toks lygis, kai atrodo, kad jūs santykiuose ne 2, o 3. Tai kažkam gali būti tokios situacijos.
Kitiems iš jūsų tas taurių trejetas, ta bendruomenė, tie žmonės bus būtent tie, kurie sugebės jūs paremti ir praeiti per jūsų visus išbandymus kartu su jumis. Tai jūs sustiprins ir motyvuos. Labai saugokite savo sveikatą visą gruodžio mėnesį, kad neperdegtumėt, nes jau ne vieną savaitę yra būtent tokios kortos, kurios įspėja būtent apie išsekimą. Tai pakankamai ilsėkitės. Galite sužinoti būtent kažką tai svarbaus. Galbūt kažką teks iš savo gyvenimo paleisti gruodžio mėnesį. Kažkokios tai idėjos, nauji susitarimai arba kažkokia tai nežinoma informacija gali tapti žinoma gruodžio mėnesį. Ir visas šitas gali suktis aplink tos 3 žmonės, 3 asmenis, arba jie tiesiog visame tame dalyvaus ir jums padės. Pradėkime nuo jūsų patarimų. Jūsų mėnulio žinutė. Raktas į sėkmę pradėti dar prieš tai, kai jausiesi pasiruošusi. Pas jūs iškrito pabaigos kortų, dėl to nenuostabu, kad iškart jau mes turime tam tikrą žinutę ir apie pradžią. Ir galbūt ta bendruomenė, tie žmonės jums padės toje pradžioje, nes jums dar vienas patarimas iškrito taurių trejetas. Ir jeigu jūs žinote, kad, jūs neturite dabar savo gyvenime kažkokio tai toksiško rato ar meilės trikampių, tai tuomet šita korta rodo, kad sėkmė ateis per santykius, kad reikia megzti naudingas pažintis, bet pažintis, kurios turi tam tikrą pasitikėjimą, kurios vedinos tam tikro sąžiningumo, giluminio ryšio. Taip? Tai tokie žmonės jums gali labai padėti gruodžio mėnesį. Pamastykite apie visus pažįstamus, kurie jums galėtų padėti, kurie turi kažkokių tais naudingų pažinčių, kontaktų, galbūt praėjo per tą patį, per ką jūs dabar praeinate. Taip? Tai šitie žmonės jums labai gali būti naudingi gruodžio mėnesį. Toks jausmas, kad kortos jums nori pasakyti, kad nebūkite vienišais vilkais. Jeigu kažkas siūlo pagalbą, taip, ar užsimezga pokalbis ir jūs suprantate, kad tas žmogus jums gali būti naudingas, tai bandykite viską daryti kartu. Bet kitu atveju, jeigu jūs turite tam tikrą toksišką 3 žmonių ar didesnės grupės ratą, tai šita korta rodo, kad galbūt teks tą toksišką ratelį išardyti būtent gruodžio mėnesį. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Čia jums vėlgi būtent ir iškrito taurių trejetas, ta pati korta. Taurių trejetas gali rodyti šventes, šventimą. Tai galbūt turėsite ką švęsti, taip. Ir galbūt tos naujos pradžios bus susijusios su šventėmis, galbūt kažkokios šventės susibūrimo metu jūs būtent ir sutiksite žmogų, kuris jums gali padėti toje pradžioje. Tai šita korta yra pozityvi, mes matome, moteris džiaugiasi, jos turi ką švęsti, jos turi emocinį ryšį viena su kita, dėl to gali pasikliauti viena kita, bet tuo pačiu jums iškrito kardų 10. Kardų 10 gali rodyti kažkokią tai pabaigą jūsų gyvenime, arba kad jūsų kūnas yra jau perdegęs ir pervargęs. Viską, kas susijęs su metalu kūne, tai gali būti kažkokios tai injekcijos, tai gali būti kraujo tyrimai, tai gali būti skalpelis, galbūt reikės kažkokios procedūros, taip. Visa tai pas jūs gali būti pirmąją savaitę, bet tuo pačiu tai gali būti ir pabaiga. Tai galbūt ta pabaiga bus susijusi su šitais žmonėmis. Galbūt jūs kartu visi studijavote ar turėjote bendrą projektą ir kažkas tai išeina. Taip, kažkoks tai žmogus išeina iš darbo. Ar jūs, ar tas jūsų kolega, taip. Ir kažkoks etapas natūraliai baigėsi susijęs su šita komanda. Arba kažkas baigsis ir jūs kartu su šita komanda švęsite, džiaugsitės, kad pagaliau visa tai baigėsi, taip. Taipogi jums iškrenta lazdų 9, o lazdų 9 rodo jau tam tikrą pervargimą arba nuobodulį, kai jūs jau norite viską mesti, bet šita korta visada sako, turit pabaigti iki galo.
mes turime va 9 ir 10, taip, tai toks jausmas, kad jūs tikrai pabaigsite iki galo, bet tai gali būti nelengva, bet jūs turite va tam tikrą paramą ir ta parama gali būti va šitų žmonių palaikymas arba jūsų pačių praeitie išmoktos pamokos, kompetencijos, kurios padės va visą tą užduotį užbaigti. Galbūt tas projektas jums buvo labai neįdomus ir jūs labai džiaugsitės ir švesite, kad tas projektas baigėsi. Taipogi šita korta gali brėžti tam tikras asmeninės ribas. Galbūt jūs suprasite, kad šitie žmonės yra toksiški ir kad jie, sakykime, peržengia tam tikras ribas, komentuoja, ko jie neturėtų komentuoti, lenda, apšneka jūsų asmeninį gyvenimą ir jūs nuspręsite, kad atėjo laikas nuo jų atsiriboti, pasistatyti tą sieną ir tokiu būdu turėsite skausmingą pabaigą. Jūs suprasite, kad taip, kaip jūs bendravote anksčiau, daugiau jau jūs niekada nebebendrausite. Ir labai svarbu paleisti. Jeigu tai bus kažkokia pabaiga, jūs turite paleisti tą situaciją, to žmonės, nesikabinti juos, nes čia yra subadytas lavonas, o lavonų jūs net gaivinsite. Dėl to labai svarbu, kad jūs padėkotumėt gyvenimui už tą etapą ir žiūrėtumėt, kas naujo, kokios šviežios perspektyvos pas jūs gali atkeliauti, būtent pradėti. Svarbu pradėti, taip, nors jums akcentas būtent vėlgi į tą grupę žmonių. Ar svarbu žengti tą pirmą žingsnį ir išardyti tai, kas jums yra jau toksiška, ar pradėti reiškia, kad jums šitie žmonės gali padėti toje pradžioje, tai priklausys būtent nuo jūsų gyvenimo situacijos dabartinės, taip. Galbūt tai bus situacija, kad jūs esate meilės trikampyje ir jūs suprantate, kad jūs turite nuo šitos situacijos atsiriboti ir turite tą pabaigą, taip. Santykių pabaigą. Tai įvairiausios tokios situacijos gali būti 3 savaitę. Taipogi šita siena gali būti valstybės siena, kai jūs keliaujat į kitą valstybę ir kertat sieną. Tai pilnai gali būti, kad baigėsi jūsų darbas ir jūs norite su artimaisiais draugais atšvęsti tą pabaigą ir turite kažkokią tai šventinę kelionę. Tai įvairiausios tokios situacijos jūsų gali laukti būtent 1 gruodžio savaitę. Tuomet nepatikėsite, bet 2 savaitę jums per vidurį iškrito tas pats taurių trejetas, kuris iškrito štai čia. Tai jau tikrai kortos ypatingai nori jums pabrėžti visą šitą situaciją. Čia netgi taipogi gali būti, pavyzdžiui, vyras, moteris ir jų vaikas, taurių trejetas, gali būti tokia trijulė, taip. Tai pasižiūrėkime. Vėlgi mes turime tą patį taurių trejetą. Vėlgi, ar jūs kažką švesite, ar turėsite tokią grupelę žmonių šalia savęs, ar tai bus meilės trikampis. Bet šalia jums iškrenta kardų valetas. Kardų valetas rodo svarbę žinią, kuri gali jūs pasiekti. Gali ateiti kažkoksai tai aiškumas. Tai gali būti ir studijos, taip, galbūt jūs pradėsite kažką mokyti, studijuoti ir susipažinsite su nauja grupė žmonių, taip. Tai gali būti ir kažkoksai tai bendras projektas būtent su šita grupė žmonių, ar universitete, ar darbe, galbūt jūs kažkokią prezentaciją turit paruošti, galbūt jums reikia daug su šitai žmonėmis komunikuoti, nes kardų valetas rodo rašytinę, sakytinę informaciją, viską, kas yra nauja, ką mes mokomės, užduodam klausimus, o kodėl reikia čia taip daryti, o kodėl čia naip, domimės, plečiam savo tą informacijos bagažą, taip, skambinam, susirašinėjam. Na ir taipogi valetai pas mus atsakingi už vaikus ir pagyvenusius tėvų senelius. Ir šalia dar iškrenta vyrukas. Lazdų karalius, jisai gali būti avinas, liūtas, šaulys, arba vyrukas tokios profesijos, kuris fiziškai daug juda arba labai mėgsta vadovauti. Šiti vyrukai yra labai šarmingi, ugningi, jiems sunku nusidėti. Tai galbūt šitas vyrukas yra toks aistringas ir turi ne vieną moterį ir jūs 2 savaitę apie tai sužinote, o galbūt norite ir tas moteris, pavyzdžiui, informuoti, kad jos taipogi žinotų, kokioje situacijoje jos atsidūrė.
Gali būti ir tokia situacija, kad tai yra jūsų vadovas ir jūs su kitomis kolegomis gaunate kažkokią tai užduotį ir kartu sėdat, darot, ar tiesiog reikia daug susirašyti, susiskambinti. Čia gali būti ir jūsų dėstytojas, prieš kurį jūs su grupele turėsite pristatyti savo prezentaciją kažkokią tai antrąją savaitę, ar daug jo klausinėsite dėstytojau, kaip čia ką daryti, nelabai suprantam, taip. Čia gali būti ir kad nukeliausite į šventę, kurios metu susipažinsite ar pamatysite savo šitą seną pažįstamą, su kuriuo vėl užsimegs ryšys ar ateis kažkoksai tai aiškumas į situaciją, taip. Tai šita korta gali rodyti, kad ateina aiškumas, kurio nebuvo, kurio trūko. Jeigu tai neliečia meilės trikampius, tai šios kortos turėtų labai pozityviai išsipildyti, taip. Taipogi tai gali būti klausimas susijęs su vaikais ir tėčiais. Galbūt antroji savaitė bus ta, kai vaikas bus pas tėtį, o galbūt pas šitą vyrą ar pas šitą vaiką kažkoksai tai gimtadienis, kažkokia tai šventė ir jūs visi susibursite kartu, taip. Jeigu ne meilės trikampiai, tai pas jūs čia turėtų būti daug visokių švenčių, šventimo kažkokio tai ar palaikymo kitų žmonių. Taipogi šitas valetas gali rodyti tą naują pradžią, taip, naują pradžią kartu su šiais 3 žmonėmis. Ir tai gali būti kažkoksai tai kontraktas, sutartis, tai gali būti kažkokie tais dokumentai svarbus, leidimai. Viskas, kas yra rašytinio, sakytinio, kas susijęs su tam tikrais susitarimais. Tuomet trečioji savaitė, čia pas jūs ateina tam tikra dilema. Jūs galite vėlgi sužinoti kažką, ko nežinojote iki to laiko. Vėlgi jums iškrenta kardų 10, su kuria mes pradėjome jūsų pirmąją savaitę. Vėlgi saugokite savo sveikatą, kad nebūtų perdegimo, kad nereikėtų ten imti kraujo tyrimų atlikinėti, kad nereikėtų operacijų, skalpelių ir taip toliau. Bet vėlgi čia gali būti susiję su ta pabaiga, kad jums vis dar yra skaudu, kad jums vis dar sunku yra priprasti, kad situacija pasikeitė, taip, nors visa tai gera, bet, mes linkę prisirišti, mums reikia to saugumo jausmo ir čia to saugumo gali nebūti. Ir šalia jums dar iškrenta dar viena kardų korta, kardų dvejetas. Moteris yra su uždengtom akim, yra kažkokia problema, kurią reikia spręsti, bet jinai bijo, kad ar jinai pasirinks neteisingai, ar jinai savimi abejoja. Kardų dvejetas rodo, kad yra 2 pasirinkimai, reikia pasirinkti vieną iš 2 variantų, bet kol kas nėra priimtas nei vienas, nei kitas sprendimas. Moteris bijo pasirinkti neteisingai, ar moteris iš vis nori apsimesti, kad tos problemos nėra ir tikisi, kad ta problema kažkaip magiškai išsispręs, taip. Tai galiausiai uždanga atsidaro. Jeigu mes čia turėjom uždengtas akis, tai čia jau mes matom, kad ta uždanga prasiskleidžia. Reiškia, kažkokia tai papildoma informacija pas jūs ateina, kurios jūs nežinojote ir jinai jums gali būti labai naudinga. Čia jums iškrito didysis arkanos žinė. Galite netikėtai tiesiog per pažįstamus, per šeimos narius sužinoti tas papildomas puzlės detalės, kurių neturėjote. Tai gali būti ir tarologė, astrologė, numerologė, pas kurią jūs pasikreipsite ir jinai bus tas žmogus, kuris jums nuims tą šydą nuo akių. Kažkas pasidarys aišku, ko anksčiau jūs nesupratote, taip? Taipogi žinė yra išmintinga moteris. Ar tai dėstytoja gali būti, ar tai jūsų šeimos narė moteris išmintinga, ar tai mama. Galbūt čia jūs pabaigsite tą etapą, jūs mąstysite, ateis kažkokia tai svarbi informacija, kažkokios detalės, galbūt jūs pas kažką pasikreipsite pagalbos, kad jums tas visas paveikslas pasimatytų ir tada jūs nuspręsite, kad taip, iš tiesų atėjo metas pabaigti tą etapą, ar išeiti iš darbo, ar išsiskirti su tam tikrais žmonėmis, kurie, jums yra jau toksiški, taip, kurie jūsų nepalaiko.
Čia gali būti ir informacija apie jūsų sveikatą, kad jūs dvejojate, ar kreiptis į tuos gydytojus ar nesikreipti, taip, ar laukiate, kokie ten tie tyrimo atsakymai ateis. Ir jūs galite suprasti, kad viskas, nebegaliu toliau apsimesti, kad problemos nėra, aš turiu spręsti tai, aš turiu atsakingai žiūrėti į savo sveikatą ir aš turiu imtis kažkokių tais veiksmų, taip, tai gali būti tokios įvairiausios situacijos. Jeigu jums trūksta žinių, pasikreipkite į specialistą, kuris jums gali padėti. Jeigu jums trūksta teisinių žinių, pasikreipkite į išmintingą teisininkę. Jeigu trūksta finansinių kažkokių žinių, pasikreipkite į išmintingą profesionalią finansininkę. Taip, labai svarbu, kad jūs kažkaip išnarpliotumėt visą tą labirintą, kuris pas jūs gali atkeliauti 3 savaitę. Taipogi žinia yra moteris su labai stipria intuicija. Tai jeigu jūs jaučiate, intuicija jums sako, kad kažkas tuose santykiuose negerai, kad galbūt žmogus iš tiesų turi dar kažkokį romaną nuošalyje, taip, ar galbūt čia kažkaip tais darbdaviai su manim nepilnai atviri, jaučiu kažkokį nesažiningumą, čia kažkas negerai, tai tikrinkit, analizuokit, žiūrėkit ir jūs galite pamatyti tai, ko jūs nematėt, ar tai, ką nujautėt, bet bandėt užsimerkti, apsimesti, kad tai neegzistuoja. Na ir paskutinioji jūsų savaitė. Jums iškrenta monetų 9. Monetų 9 nuostabi finansinė korta ir puikaus rezultato korta, kai jums užtenka pinigų, kai jūs galite save palepinti, kai jums nereikia mąstyti, ar nusipirksiu savo kažkokią tai grožio prekę, ar nusipirksiu duonos kepalą. Panašu, kad abiem jums turi užtekti paskutinę savaitę. Čia pas jūs gali ateiti kažkokios išmokos, pelnas, pajamos, kažkokie tai naudingi sandoriai, pagerėjusi finansinė padėtis, galbūt jūs turėsite daugiau laiko savo atsipūsti, tai gali būti ir atostogų metas, taip, kai jūs galite pagaliau palepinti save. Vis dėlto šita korta yra tokio išaugusio pasitikėjimo savimi korta, išaugusio statuso. Taipogi dažniausiai 9 tai reprezentuoja vieną žmogų. Čia yra individualistų korta, taip, kad aš esu vienas, bet aš myliu save, aš jaučiu pilnatvę, aš nejaučiu, kad man reiktų kito žmogaus, tai gali būti, kad jeigu jūs išeisite iš to rato, tai jūs pajausite pagaliau tą gijimo procesą, kad taip vis dėlto aš ir pats kaip žmogus esu vertingas. Nereikia man kažko šalia manęs, ypatingai tokių žmonių, kurie manęs negerbia, kad aš kažką nuveikčiau. Aš ir viena galiu kažko pasiekti. Tai gali būti tokia būsena pas jūs. Ir taipogi jums iškrito 2 tokios labai jausmingos kortos. Jums iškrenta taurių valetas. Taurių valetas gali rodyti džiugę žinią, kuri jūs pasiekia. Taurių valetas gali rodyti naują kažkokį tai kūrybinį projektą. Taurių valetas gali rodyti, kad būtent tos jūsų veiklos bus labai kūrybingos arba susijusios su vandens telkiniais. Pavyzdžiui, nukeliausite į kitą šalį, kur šilta jūra, ar nukeliausite į spa. Taip jūs parodysite meilę savo paskutinę savaitę. Čia gali būti ir įsimylėjimo būsena, kai atsiranda kažkokie tai nauji santykiai, kai atsiranda nauja simpatija, kai vėl norisi svajoti, skrajoti padebesiais. Šita korta gali rodyti, kad paskutinę savaitę jūs pagaliau nebijosite jausti, nebijosite atskleisti kitiem savo jausmus, kad ar mane tai tenkina, ar manęs tai netenkina, ar aš jaučiuosi komfortiškai ar nekomfortiškai, galbūt tu mane įžeidei ir aš tai iškart pasakau, taip. Tai šita korta puikiai kažkokiom tai ramiom veiklom, meditacijai, jogai, kūrybai kažkokiai, tapimui, taip, energijos pasiėmimui būtent iš gamtos, iš vandens. Tai gali būti ir jūsų vaikas, ypatingai vaikai vandens stichijos, skorpionas, vėžys, žuvis. Galbūt jūs čia liksite kartu su savo vaiku, bet jūs jausitės stipriai pasitikinčiai savimi, kad aš vienas galiu pilnai pasirūpinti savo vaiku ir man nereikia kabintis į nieką, atrodyti beviltiškam, prašyti pagalbos, jūs suprasite, kad jūs ir vieni galite daug ko pasiekti ir daug ką padaryti, taip?
Na ir taipogi jums iškrito Mėnulis, o Mėnulis yra moteriškos energetikos korta, vat būtent meilė sau čia, meilė sau čia, meilė sau čia. Taipogi šita korta rodo ne tik moteriškumą, bet ir motinystę, o čia mes turime vaikų kortą. Tai vat gali būti kažkoksai tai malonus laikas praleistas mamos su vaiku, taip, arba kažkoksai tai svarbus patarimas, informacija gauta iš mamos. Na ir taipogi Mėnulis dažniausiai rodo mūsų vidinės baimės, išgyvenimus, kurie mums trukdo eiti savo svajonių link. Ir vat, kai iškrenta Mėnulio korta, tai yra ne tik puikia korta vėlgi kūrybai, tokiom ramiom veiklom, bet šita korta yra puikia vat būtent padirbėti su savo vidiniu pasauliu. Iš kur pas mane ta baimė yra, kas man ją pripaišė ir ar tikrai tai yra racionali baimė, ar nėra taip, kad jinai man tiesiog pastato tam tikrą sieną ir aš nebegaliu siekti savo tikslų, taip? Tai puiku būtų, kad paskutinę savaitę į užrašinę kažkokią tai viską rašytumėt, kokias baimės turit, iš kur jos atėjo, ar ta baimė yra logiška, kodėl jūs ją jaučiat. Ta baimė jums vertėtų pradirbti, kad jos nebebūtų, taip? Tai savaitė tokia lepinimo savęs, būtent ir savo fizinio kūno, bet ir savo emocinės visos būsenos. Tvarkyti vat visus kirminukus, kurie yra jūsų galvoje, visas baimės, abejonės. Daryti kažką, kas verstų jūs jaustis atsipalaidavusią, moterišką ir įpūstų jums va to vat pasitikėjimo savimi, taip? Gali būti, kad ateina kažkokie tais nauji santykiai, kažkokia nauja simpatija. Pagal Mėnulį dar gali būti neaišku, kaip visa tai išsivystys ir ar išsivystys, bet jūs nesikabinat beviltiškai į tą naują simpatiją, jūs žydit ir jūs pritraukėt tą žmogų, jūs jaučiatės va, taip pasitikinti savimi ir jūs turit va tokią idėją galvoje, kad nesvarbu, kaip tie santykiai ar išsivystys, ar neįsivystys, bet aš myliu save, aš žinau, ko aš esu verta. Ir jeigu tie santykiai klostysis natūraliai, sėkmingai, tai viskas gerai. Bet jeigu nesiklostys, tai aš juos nesikabinsiu. Atsiranda va tas išgyjimo momentas, kai jūs pagaliau vėl galite mėgautis, bandyti kažką naujo, taip. Gali pas jūs atsirasti noras va to šeimos pagausėjimo, gali pas jūs ateiti kažkokie nauji kūrybiniai projektai, vat būtent šitas valetas čia jums gali rodyti tą pradžią. Tiek antrąją savaitę kardų valetas gali rodyti kažkokią naują pradžią, tiek ketvirtąją savaitę taurių valetas gali rodyti kažkokią pradžią. Na, o pirmoji ir trečioji savaitė labiau čia man panašu į pabaigas, taip, ypatingai, kad iškrito va tos kardų 10, tam tikros uždangos atsidarimas, čia mes turime kaip tik sienos va tą pastatymą priešais kažkieno tais nosį, tai panašu, kad turėsite tiek kažkokių tais pabaigų, tiek kažkokių tais pradžių ir viena svarbiausių pamokų, kas laukia vat jūsų gruodžio mėnesį, tai bus meilė sau ir savo va tos vat savivertės išaugimas. Na ir dar kartą jūsų Mėnulio žinutė. Raktas į sėkmę pradėti dar prieš tai, kai jausiesi pasiruošusi. Na tai panašu, kad gyvenimas jums gruodžio mėnesį taip ir padarys, kad bet kokiu atveju kažkas užsibaigs ir natūraliai kažkam naujam turėsite daugiau laiko ir energijos. Na ir taurių trejetas, jeigu yra galimybė švęsti, mėgautis gyvenimu, tai ir darykite. Jeigu turite patikimą žmonių ratą, kuriam galite atsiverti, taip ir darykite. Bet kažkam iš jūsų ta pradžia gali būtent reprezentuoti tai, kad jūs turite va tą ratą išardyti, išeiti iš to rato, jeigu va tas ratas yra toksiškas. Bet čia tik tiem, kurių ratas yra toksiškas, o tiem, kurie turi tikrai patikimą ratą ar šeimos narių ar draugų, tai tuomet ženkite kartu su jais koja kojon, taip? Jie gali jums labai padėti tiek morališkai, tiek savo žiniomis ar kontaktais būtent visą gruodžio mėnesį. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės gruodį ir sveikinu su artėjančiomis gražiausiomis metų šventėmis.
Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Na ir taipogi primenu, jog galite pasinaudoti juodojo išpardavimo nuolaidomis elektroninėje parduotuvėje iki gruodžio 5 dienos. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.